Sivri kalırlar. Wow, išsigandau net. Ko? Nuo to kalniuko galvau kaip per galvą eisiu. Kurio šito va? Būtų įdomu buvę. Aš filmavau. Aš manau. To rastų nemačiau. Ir jau kai metė mane, galvoju, oho. Kai vanduo, kai stiklas. Na. Aš jaučiu čia žuvies daug. Debris, Anglijos centras. Čia susikerta geležinkeliai, įkurtas romėnų. Strateginis miestas, populiacija 2020-ais, 250 tūkstančių gyventojų. Bedarbystė 5%, kai Anglijoje bedarbystė 2,8%. Tai didesnė negu vidutiniškai Anglijoje. Namų kainos labai pigios, palyginus su Londonu. Ką? Ar įdomu čia šitas. Tai pasakok apie istoriją, apie fabrikus. Pirmasis miestų, kuriame įvyko ekonominė revoliucija. Geležinkelius, bėgius gamino, lokomotyvus, fabrikai statėsi. Nekilnojamo turto kainos 2020. Už 120 tūkstančių gali nupirkti 4 bedrumų. Už 150 tūkstančių gali nupirkti 6, 7, 8 bedrumų namą. Namai labai dideli, erdvūs. Nuomos kainos labai geros šito mieste. Nupirkus namą čia, gera marža gaunasi, geras miestas investicijai. Apsigyvenus hotelyje ir pravažiavus per miestą, pirmi įspūdžiai sukrėtė šiek tiek. Pastebėjom ženklų, rodančių skurdą, bedarbystę, žmonių nusivylimą, nuliūdimą, girtokliavimą. Galėjo būti tai sutapimai, bet tą patį liudijo nekilnojimo turto stovis ir biški šokiravo. Bet kitas vietas apvažiavus miesto pasirodė senamiestis gražus, tvarkingas. Istorija, gražių senamiesčių, daug labai pabų, kas keli šimtai metrų, kas kelis dešimt metrų net. Pasirodė, kad čia ne visas miestelis susirinko gert. Nu, penktadienio vakaras čia Anglija, tai normalu, tai įprasta pas jūs. Derbis turi gražų, turtingą, jaukų senamiestį su savo įspūdinga katedra, kurios pastatymo metai irgi įspūdingi, 943 metai. Tai kai pagalvoji apie istoriją, Lietuvos istoriją, Anglijos karalių istoriją, Anglijos atsiskyrimo nuo Romos istoriją, tai jinai visiškai atrodo šiuolaikinė, palyginus su metais, kada ta bažnyčia pastatyta. Gerai, čia vat apsigyventam namokį. Eisime iki akmenų, pereisim upę, eisim iki olos ir tada grįžę užlipsim į Farrow Cloud kalną. Nulipsim atgal. To šaltas vanduo, o švarus, gal prisisėmėm ger? A? Turiu matuoklį. Turi? Čia? Tai aš pristatau, pratesėm Anglijos vandenų tikrinimo programą ir pamatuosim, kiek šitam upelį užterstas vanduo. Jeigu išvarus galima prisisemti ir gerti. 196. Oho. Nu tai ką, galima pasakyti. Gerti galima. Švaresnis negu iš krano. Bet gan užtirštas. Tikėjausi, kad bus dar švaresnis, kaip kalnų upė.
į Maskvą. Super, va dėl ko Peak District. Dėl ko žmonės važiuoja, kol nepamatai, atrodo, ko ten važiuot. Kai kam taip atrodė. Jau pasikeitė nuomonė. Ką? Jau pasikeitė nuomonė. Ai, pasikeitė. Oho, oho. Скалолазка моя. Šiek namas ant viršus. Tai paklausim, kai išėjus. Tai kad jie sakė, neįna ar kaip ten? Tai jis sakė, mes čia negyvenam, nebijokit. How far you can get there? You get quite far, not a long way. Like, it's quite low, so you have to kind of crawl through, but then it opens up again. Then. Nu jo, ten yra tokia, matos į viršų išlys galima, bet čia bala, net žinok, ir čia vėl suglūvus. No. Not a good idea. No, still too dirty. Bet jis kabinas ieško vietų tokių užsivedžiant. Nebijo. Nu jo, bet... Skanu. Labai skanu. Eina vėl. Tas varkas susitendas. Niekur aš neįsiu. Lopa eina jį. Eina vėlis. Vėtų. Neturi pasirinkimo. Plaukė. Tysia, vos jis pataiko, ai. Tysia eina jį. Perėjo. Thank you.
Tai mes matom taikinį, tvorą už jos ir girdime šūvius, žmogus šaudo. Gal nušovė ką nors? Čia matai iš... Namus mašinu, te? Jo, jo. Čia kitas jau pristatytas, žiūrėk, kiek mašinų vaina visi čia. Quite popular. O horizontai tolimi. Kiek jau reikia nusifotkyti vakarės suskaičiuoti? Kaip mėgas nejams? Kaip manai, kiek? 100 kur? 200. Tikrai skaičiuosi? Per tvorą peršoko. Nuvarė. Kaip per atlaidus. Ar aš jau sakyti? Mes atvažiavom, dar buvo biškiai tik tai. Mes pasistatėm, buvo dvi mašino. Va šitos, ne, trys va šitos mašino. Mes buvom ketvirti. Staiga tarp lygumų. Mes matom uolą su urvu. Va tai ir apžiūrėsim. Keivas. Jo. Bet į tai susiformuos. Čia gerai, urvų yra. Čia gyvent galėjo visa gvančių gentis. Jokios atidarymo ceremonijos, dėl to, kad buvo karas. Netolimais prausėsi moteris, kuri ruošėsi. Grobį valgyti. Iš anksto paruoštą grobį. Suvalgyti dabar.
tyro šaltinio vandens. Kvepia? Ne. Fazanai žolę pečioja. Kilometrai. 3 valandas svarėm. Wow. Nice. Matome apstatytą tvorą urvą.
Argi ten patekti galima kažkur? Eime pažiūrėti. Tai mes einam į šachtą. Jo. Kur buvo kasamas mėlynasis akmuo. Mes leidžiamės į kalną, žemyn, kur darbininkai kasėsi ieškoti mėlyno akmens. Kryzukui taip apdirbinėjo tą akmenį. Šachtininkui leidžiasi į urvą turtų. Tai reiškia, buvo verta čia kastis į uolą. Tai druskom aptekė sakumo. 14 svarų suaugusiam, 7 svarai vaikui. Kaina tokia prabangi. Jie kaip ir atskleidžia, kur ieško žmogų. Kaina nukliūdininte. Dar gydas, gyvas gydas. Vietinis, biškį su akcentu. And then reacts and solidifies to form this flowstone we see here. Now you can see there's different colours in the flowstone, and that is because there's different minerals in in the different pieces. So the white flowstone here, that's got calcium in it. You've got some orangey sort of toned flowstone, that's got iron ore in it. And then your grey-black flowstone has little bits of manganese in, as do our manganese stalactites here. Vertable. Pamatyti kalnų vidurius. Kas kalnuose randasi? 275. Čia diena ar naktis, čia tas pats viskas, ne? Kas vyksta kalne? Kaip jie... Niekaip nesuprantu, kaip jie susiformavo. Lėja. Kažkur šaltinis teka. Vandens užtirštumas. Dvindu. Kai iš mamos filtro. Pasiklyst čia? Žaliukas. Kaulai net pažinti. Visokie. Yes, certainly you can. Yes, aš kiaušinį pirksiu. Čia įdomiau negu ten.
Tai man nebūtinai spalvo, man kiaušinis. Mano gydė, kuri mano prodė. Peak Districtą suorganizavo visą šitą kelionę. Aš priešinausi, bet labai patenkintas. Taigi, mes lipame 275 laiptelius į apačią. Ir turim trofėjų iš tenai dabar parsinešę. Tai pagrindinis yra Blue John akmuo, dėl kurio čia žmonės kasėsi į žemės. Nes ką, daugiau nieko čia nebuvo ką užsiimti, kavys ir viskas, ir jų kirpimas. Bet kažkas dar atrado akmenys, tai buvo wow, kažkas kosmosas. Ir pagrindinis trofėjus, kurį mes čia gavome, tai kiaušiniai. Viskas? Any questions? Kuriais metais buvo atrasta? Pradėta taigi, kasinėtis? Pradėta čia dirbti ir kasinėti, atrasti šitą dalyką 1920 kažkur metais, tai yra prieš 100 metų. Bet ten gyveno žmonės, kiek suprantu, jei ten... Toj dideliai saliai jie nakvodavo, gyvendavo, tik ant baldų susitempė, valgė. Tai už tai ir pavadino dining room ar kaip ten. Mhm. Toks kalniukas tai ir užlipti ir ką, da, dviratis. Nu. Kai lapukai. Kažkoks tai avataras. Nu jo, su traukiniu, kad pralėks šitą upelį. Reikėjo tiltuko. Čia tai matosi. Viražumėlis. Ir namai viršui. Wow. Taip, matome vamzdį. Nukreipta upelio linkme. Įdomu man švarumą šito upelio ir iš jo galima gerti. 83. Tiltų vieną aplinkui kiek, ne? Čia elektrinė, žiūrėk, turbina suka. 1975. Namas ant uolos. Atrodytų pavojingai pastatytas. Tokia rampa. Lėtink display. Eik pašnekit.